Čempionų pokalbiai su Airine Palšyte. Sveiki, su jumis čempionų pokalbiai ir aš Airinė Palšytė. Šiandieną kalbėsime apie tai, kaip veikti sunkiausius gyvenimo iššūkius, o netikėtai išklupusią negalę paversti gale keisti ne tik savo, bet ir kitų gyvenimus. Su malonumu jums pristatau šiandienos pašnekovą, paralimpinį pasaulio bei Europos čempioną ir prizininką, Lietuvos paralimpinio komiteto prezidentą Mindaugą Bilių. Ačiū tau, Mindaugai, kad prisijungiai. Labas, ačiū, man taip pat malonu. Mindaugai, tavo kelionė nuo tos žiaurios dienos, tos žiaurios autoavarijos iki triumfo paralimpinėse žaidynėse tikrai labai įkvepianti yra. Ir nusikelkime tuos laikus, kuomet gyvenai Amerikoje, nes avarija įvyko būtent ten. Papasakok mūsų klausytojams, ką tu ten tuo metu veikiai, kas įvyko tą dieną ir kaip viskas vyko po to. Na, iš principo tai gyvenau kaip ir visi žmonės, ėjau į darbus, turėjau darbą, paskui turėjau ir savo kompaniją ir tuo metu aš gyvenau iš tikrųjų tas amerikietiška svajonė. Amerikietiška svajonė. Visko buvo, nieko netrūko ir tikrai galvojau, kaip mano vardas yra Mindaugas, kad aš esu tas karalius ir įsivaizdavau, kad aš jau nenugalimas ir taip toliau ir bum, vieną dieną įvyko avarija ir viskas pasikeitė. Pasikeitė, aš dabar galiu pasakyti šiai dienai, kaip mano mama pasakė prieš kokius 3 ar 4 metus, po mano laimėjimo, gal kokiais ten 19 ar 18 metais, sako, žinai, Mindaugai, sako, aš žinau, kas tau buvo. Sako, kas buvo? Sako, tau buvo laiminga nelaimė. Nelaimės laiminga pabaiga. Jo, bet tokia vat laiminga nelaimė, toks žodžių žaismas, ne, ir iš tikrųjų laiminga nelaimė. Ir iš tikrųjų pagalvos taip ir buvo, ir aš džiaugiuosi, kad buvo avarija, džiaugiuosi, kaip pakeitė mano gyvenimą, ir pakeitė mano gyvenimą ne tik mano, bet kaip ir tu labai teisingai paminėjai, kad ir manau, kad prisidedu apskritai ir prie kitų žmonių gyvenimo, nes aš tikrai suprantu, ką reiškia būti neįgaliojo vežimėlėje, ką reiškia pradėti pirmus dėti žingsnius ir paeiti 10 ar 15 metrų ir atrodo, kad tu maratoną prabėgai. Ir kai tu žinai tą, tu tikrai gali atjausti, suprasti kitą žmogų. Ir atstovauti savo. Ir atstovauti. Ir na, sugrįžai į Lietuvą ne tik rehabilitacijos, bet ir sugrįžai į profesionalų sportą. Jau iki to sportavai sveikųjų sportą, lengvą atletiką, bet vėliau jau baigęs rehabilitaciją ar gal bevykstant rehabilitacijai kažkokiu momentu turbūt nusprendė, kad norėtum varžytis paralimpinėme sporte. Kas buvo tie skatinantis veiksniai, galbūt treneris ar gal kiti žmonės, ar gal tiesiog norėjai savo pavyzdžiui įrodyti, kad ta negalia visgi yra gale? Ne, žinau, čia labai buvo irgi įdomus toksai dalykas. Man prie buvęs mano grupiokas, jisai kursų jaunesnis buvo, kai aš jau rehabilitaciją atlikinėjau, Šiauliuose nuvažiavau į maniežą, nes galvojau, kad mane prisimins ir ten leis, ir direktorius ir viską galvojau, leis pasportuoti truputėlį. Ir prie mano tas buvęs grupiokas, kuris irgi baigęs yra kūno kultūra ir sporto pedagogika, tai sako, žinai, Mindaugai, tu gali, sako, neįgaliųjų sportę sportuoti. Aš sakau, tai palauk, aš ne vežimėlė, aš jau vaikštu, aš net nežinau nieko apie neįgaliųjų sportą. Na ir ką, ir pasidomėjau daugiau truputėlį, susisiekėm su gydytojais ir žodžiu, aš taip įsijungiau. Bet pats pagrindas, kodėl likau neįgaliųjų sportę, tai aš galiu pasakyti tik tais toks, kad kai tu atlikinėjai rehabilitaciją ir po pusės metų tu pirštą pajudini pusę centimetrų daugiau, dar padirbi 3-4 mėnesius, pajudini milimetrų daugiau, nebėra motivacijos. Nu, tu atrodo, kaip ir turėtų būti dėl savo sveikatos. Jo, tikslo. Kai įsijungiu į neįgaliųjų sportą, kai sudalyvau pirmą kartą Lietuvos čempionate, neatsimenu, ten ar laimėjau, ar nelaimėjau, bet kai tu matai, kad gali prieš, nu, nori nustumti daugiau, rutulį numesti diską daugiau, tau reikia fiziškai sutvirtėti. Tada tu pradedi sportuoti, nes yra, bet tada tu turi programą kažką, taip, kad tada programą, turi režimą, režimas, kad pasiekti rezultatą, bet norint pasiekti rezultatą, tu fiziškai stiprėji. Automatiškai sveiksti. Automatiškai sveiksti, taip, vat būtent, tu stiprėji fiziškai, tu jau pradedi ir bėgioti, ir galbūt nubėgi jau nebe 200 metrų, o kilometrą. Galiausiai šiaip nubėgi, ko pradžiai turbūt taip, nelabai galėdavai daryti. Bet tu nori nubėgti, nes tu žinai, kad prieš kažką nori laimėti labai. Va čia man sportas buvo didžiausia motivacija,
tie sportininkai, kurie buvo stipresni už mane, kad aš mačiau, kad galėčiau aplenkti, pasivyti, permesti, konkuruoti. Jo. Su kokiais didžiausiais sunkumais teko susidurti savo dabartiniam darbe? Ar tai buvo tas tiesiog visuomenės požiūris, ar kažkokie ir valdžios nusistatymas, ar kiti dalykai, na, kas sunkiausia? Ir galbūt su kokiais sunkumais dabar tenka kovoti? Aš manau, kad vis dėlto ir šiai dienai sunkiausia tai yra informacijos stoka. Apie neįgaliuosius asmenis. Apie jo, vat, nesenai dariau tokį pranešimą apie smurtą sporte, kuris jis irgi egzistuoja, bet mes net nežinom teisingai, ta prasme nėra informacijos, tai lygiai taip pat ir visuomenė informacija apie negalę, visuomenė informacija apie neįgaliųjų sportą. Mano pagrindinis, ką ir stengiamės daryti su visa komanda Paralimpinio komiteto, skleisti tą žinią ir informuoti visuomenę, kad yra toksai sportas, skleisti žinią sportininkam, kad žiūrėkit, jūs esate tokie pat sportininkai kaip ir visi, nes tikrai ir neįgaliųjų tarpe yra žmonių, kurie, nu, kaip sakyti, ir psichologiškai patys truputėlį save nuvertina ir numenkina ir mes bandom visom išgalim pasakyti, mes esam čia. Šiek tiek pasvajokim viešai kartu, kaip įsivaizduojat, tarkim, neįgaliųjų sportą, pačią neįgaliųjų bendruomenę, sistemą Lietuvoje, kaip visa tai atrodys po kokių 10 metų? Vizija, va, tokia, kaip norėtųsi? Labai, labai geras klausimas ir labai džiaugiuosi, kad paklausėt ir tikriausiai ta vizija gal ir nebuvo niekur sakyta, bet... Tai būsim pirmieji išgirdi. Būsim pirmieji, jo. Taip gali nutikti, kad apskritai, kad tiek sveikas sportininkas, tiek sportininkas su negale galėtų treniruotis kartu sporto mokyklose, nes tikrai yra keli pavyzdžiai, kur taip vyksta po truputį. Lengvoji atletika, čempionatai, tai taip pat tie čempionatai, bet ir, sakykime, yra minimaliai pavyzdžių, kad ir lengvoji atletika, ten, pavyzdžiui, mes turim Daną Sodaitį, kuris ten kartu treniruojasi su sveikais, mes turim Šiauliuose, kur Šiaulietis klubas yra sportininkai, eina į lengvos atletikos maniežą, treneriai dirba būtent toje sporto mokykloje, ir kas nutiko, aš pamačiau, kad ir kalbu su treneriais, ir visi primo, ar tu neįgalus, ar tu sveikas, jie visi draugai tampa. Va čia yra bendruomenės dalis. Bet dar daug kur taip nėra. Tai norisi, kad po 10 metų tai būtų, ne? Norėtųsi, pavyzdžiui, krepšinio sporto mokyklos, ne? Yra tikrai žmonės, kurie vežimėlėje žaidžia krepšinį. Bet jie visą laiką turi kažkur eiti tenai 7 ar 9 valandą vakare kažkokiai salį, kur nieks, bet kad galėtų treneriai juos treniruoti ir gauti atlyginimus iš sporto mokyklų, kad tai būtų sporto bendruomenės dalis. Čia norėtųsi, labai norėtųsi, kad taip įvyktų. Tai galbūt yra kažkokia žinutė tiems mūsų klausytojams, ypač turintiems negalę, kurie abejoja savo galimybėm ir nesiryšta siekti vienokių ar kitokių svajonių, kokia būtų žinutė vat, iš paties pusės, kad kaip nesustot, kaip tikėt, kad na, viskas gali būti gerai ir kad ar sporto prasme, ar šiaip gyvenimo judėjimo į priekį prasme? Na, žinot, mes turim... turim paratim Lietuva ir jos šūkis yra įveik save, tai aš visiems tikrai linkiu, mes dažniausiai būnam užsidarę savo tokiam minčių kalėjime. Galvoje ir sakom, žinai, vat, ne, čia tas nepavyks. Nu, tikrai, žinokit, aš pats, taigi, esu buvęs sportininkas ir tikrai man, kai sako Mindaugai, sakė ten 17 metais, vat, gal tu, vat, nu, mes norim, kad ten būtum tu ten Paralimpinio komiteto prezidentas. Aš... Tuo metu net nebuvo tokių minčių. Aš tokių darbų nesu dirbęs ir taip toliau, ne? Ir aš galvoju, bet aš einu daryti kažkam tai gero, reikia daryti. Tai lygiai taip pat aš... Išsiaiškinsi, jeigu jie, ar ne? Ir liktai vyksta viskas šauniai. Tai lygiai taip pat ir visiems kitiem, kur jūs, nu, tikrai turit įveikti save, nes dėl savęs, tai yra dėl savęs. Pradėti judėti, tai svarbiausia pamatyti. Nebijoti kelti. Bet iš tikrųjų dabar ir žmonės su negalė, iš tikrųjų darosi vis... drąsesni, vis labiau įsitraukia į visuomenę ir aš tik tais galiu pasakyti, ne tik dėka
pačių žmonių su negalia, bet ir jau mūsų visuomenės. Ačiū tau, Mindaugai, kad pasidalinai su mumis savo įkvepiančią istoriją. Kalbėjome su Paralimpinio komiteto prezidentu Mindaugu Biliumi. Su jumis buvo Čempionų pokalbiai ir aš, Airinė Palšytė. Iki.